Nu kągi, sveiki visi atvykę į Mo virtuvę. Va, Mo šiandien pasipuošė su naujais rūbais ir šioje serijoje gaminsim žemaitiškus blynus, ne? Taip. Tai ko mums reikės papasakok, Mo? Kokių Virtos ingredientų? bulvės maltos, mėsytė virta malta, Žolytės. žolytės prieskoniai, kepinti svogūnai mėsytė, kiaušiniai į bulvės, pipirai į mėsytę, krakmolas į bulvės ir ten druska. O čia va padažui reikalingi ingredientai, tai kas čia yra? Sviestą paskui išlydysim, miltų, grietinės Grietinė. ir bus padažas. Mo sudeda svogūnus į mėsą, žolytės, pipirai, druska ir viską išmaišyti. Viskas išmaišyta, kiaušiniai, druska, krakmolas. Ir aišku, viską gerai išmaišyti. Šminkite. Išminkite. Tešlą išminkite, po to formuosime blynus. Nesisveikink, Romut, nu vas. Nesisveikinsiu. Va. Tai va, dabar įpilsime aliejus į keptuvę. Dabar formuosi. Būtinai formuosim. Piniginė pasilgė patys. Nu, koks gražus blynelis. Toliau pašyla. Va, kepa blyniuką jau. Mane pilna keptuvė. Va, kokią gražią gėlytę padarei iš blynų. Matai? Na, dabar darysime padažą. Tai jam reikės man sviesto. Reikės pirmą išlydyti, ne? Taip. Dabar dėsime Miltų. vieną šaukštą. Užteks visą biškį. Čia padažo daug nereikia mums. Na, matėte. Vandens truputį pilsim, Romai, grietinės dėsim. Ai, gerai. Truputį pilsim vandens, kad būtų grietinės, tai čia žinai. Ir grietinės. Porą šaukštų užteks. Užteks šitą padažą. Gražiai jau apkepę, apverčiam tada blynus. Padažas jau išmaišytas. Gatavas jau skaityk, kad druskos truputį mėsim. Ką užpilsi padažą dar, ne? Pipirai. Na, dabar laikas paragauti. Va, labai skanu. Manau, žiūrovams tikrai patiks. Tai ačiū, Mova, kad pagaminai. Prašom. Ir, Skanaus. Nu tai, ačiū žiūrovams už peržiūras. Subscribinkit, laikinkit ir komentuokit. Na ir ačiū ir iki kitos serijos. Mo, sveikink. Viso geriausio. Tai šiaip, Mo, papasakok, o kiek valgyklų jūs padarydavo tokių blynų? Daug ar mažai? 1000 porcijų. Ne, nu rimtai. Iš tikrųjų? Rimtai? Taip. Da būdavo Bet tai čia rankos gali taip nudžiūt bedirbant. Nenudžiūs. Būdavo da bufetai, Mm. išvežiojami. A, jūs įsako, ne žmonės? Bet tu buvai už mėsos skyrių atsakinga, ar ne? Ar už kokį? Žymės.